Dvasininkai sunerime. Tokia situacija, kokia susiklosčiusi šiuo metu Panevėžyje, dar matyt nėra buvusi niekur Lietuvoje. Aukštaitijos sostinėje jau daugiau nei pusę metų nėra paskirto vyskupo, o kol tokio nėra, šios pareigos patikėtos Kauno arkivyskupui. Šiuo laiku yra susidariusi labai keista situacija, kad mūsų vyskupija turi vyskupą, bet mūsų vyskupas taip pat yra jau ir Kauno arkivyskupijos metropolitas Lionginas Virbalas. Ir jis laikinai administruoja mūsų vyskupiją. Bet tas laikinumas jau yra pakankamai ilgas, todėl labai daugelis, kiek tenka kalbėti mieste su inteligentais, pasauliečiai žmonėm, stebisi, kad situacija kažkodėl yra labai keista ir netvarkinga, turbūt yra kažkokių tai problemų, turbūt ieško pačio geriausio ir niekaip negali surasti mums Panevėžio miestą jau kokie 8 mėnesiai. Klebonas Rimantas Gudelis sako, jog arkivyskupas Lionginas Virbalas yra Panevėžio vyskupijos apaštalinis administratorius, tačiau jo pagrindinis darbas yra valdyti Kauno arkivyskupiją ir Panevėžyje jis labai retai kada pasirodo. Taigi, tiksliai sakyti reikia taip, kad reziduojančio Panevėžyje ordinaro, kuris valdytų ir priimtų sprendimus iš Panevėžio, kas liečia mūsų vyskupijos reikalus, mes neturime. Daugelis panevėžiečių pastebėjo, kad jau kuris laikas visuose svarbiuose miesto renginiuose lankosi vyskupas emeritas Jonas Kauneckas, o arkivyskupas Lionginas Virbalas čia itin retai pasirodo. Anot Jono Kaunecko, tokia situacija susiklostė dėl to, kad vyskupo skyrimas yra labai ilga procedūra. Popiežiui reikia pristatyti kandidatą viso krašto padėtį ir tik tuomet nagrinėjama. Tačiau dabartinis popiežius anot dvasininko nelinkia skubėti. Šitas popiežius neskuba, sako, turi būti vyskupai, kurie labai artimi žmonėm, tiesiog kvėpia savo ganomųjų avelių kvapu, tai reikia išrinkti tokius. Tai nėra ko skubėti, sako, reikia išrinkti kaip reikalas. Pasak vyskupo emerito, popiežius Pranciškus svarsto ir apie vyskupijų mažinimą ar sujungimą. Štai visai neseniai Italijoje panaikino daugiau nei 10 vyskupijų, o Amerikoje 50. Tad netmetama galimybė, kad svarstoma ir dėl mūsų vyskupų skaičiaus. Nu, naujo vyskupo tai tikrai nereikia, nes 3 yra auxiliarai, kitaip sakant, vyskupai pagalbininkai ir iš tų ką nors paskirti. Bet ko gero, popiežius kitaip galvoja, gal žiūri, kad jie per mažai su žmonėm bendrauja, nežinau. Vienu žodžiu, nemiršta dėl to vyskupija. Dvasininkai tikisi, kad iki Liepos 11, kuomet sukaks metai, kai Panevėžys neturi vyskupo, jau bus aišku, kas juo taps. Iki šiol tai pirmas atvejis, kai taip ilgai vyskupija neturi vyskupo.